E un micro, sono morto. Sto cercio. Ok, poi ci sta bene. Ci sta bene. Ti carcevo sto. Facile che io non smetto, bus per ea, ci sta bene. Crashtas, crashtas. Iris, iris. No. Kam dabar mušim mėgį? Dar aukščiau paeikit, aukščiau paeikit. Vanes aukščiau. Aukščiau nesupranta, ką reiškia. Čia kaip aš kariu. Aukščiau, kur aukščiau? Dėdė. Šiuolė. Vieną įvartį įmušėm ir plojom. Tu šitą. Aimutį. Aimutį. Mušk įvartį, problema man. Bet praeik vieną, pramus šonų. Aš tai prie priečių pažaisti. Kas? Nu gerai ir tave leisti. Mane kartu tai mūsų. Nu va, vietoj, medaus vietoj plojau. Aimutį. Kas ten, Milano? Ne, šitą plojau. Ne, Milano, tegu būna. Kai padaro, nieko. Nu vis tiek atmušė, aš žinau, da. O, greičiau, greičiau meda. Čia. Varykit. O, gerai. O, net užgalvus įsimą, kam. Neikit, negrįžkit, kur jūs grįžta, negrįžkit. Ta, tai iš karto. Negrįžkit. Aukščiau paeikit. No, dalama, dabar ateik. Nu, pausiai, padėka, kam. O, gražiai. Eik, viena dabar, viena. Miglės, davės, davės. Matėjai? Kas? Zamirė. Sudraužykite. Matėjai mūsų. Varykis. Čia mums paliko? Gabalį. Čia man. 9 minutės iš naujo. Suspauskim iš naujo palės. Treneriu, mūsų jau tuoj tik pavarysiu. Padėk kamulį, viskas, padėk nei kamulį. O čia. Ne, dabar leiskite Emilijos eimutį. Mane. Kol kas eimutį. Vietu Emilijos. Vanesą esu Milano atsibėtų. Matėjau, kaip man ištingėtų? Tai jį vidurį? Į priekį. Tai mūtis kur mane? Tai jis vidurybus. Ne, čia turi dviesiai jis įsigėtų. Tai jos tris įsigėtų? O, duok pasą. Varyk! Ai, ja. Tai jos tris įsigėtų? Jo.
Paspauskit, Miglę! Spaus, Miglę! Medą spauskit! Eik į priekį, Medą! Kam pasas, Milana? Paduok pasą žmogui! Netyčia tavo žodžio nėra. Meda tavo, kietai, nu paimkit. Iš pati man tas. Tavo meda. Toli išmes. Toli gyti. Bėg, bėg, meda tavo. Lėt ką, tas. Rankum tu pasigau, gyti. Emilija. Emilija, tai greit. Mūtų varykai, mūtų varykai. Pasakykite dviesią, Milana. Vanessa, dviesią su Milana gynyboj. Dviesią su Milana gynyboj. O čia stovė, Eimutė. Bet, Eimutė, protingai muši. Čia stovė. Per vidurį. Per patį vidurį. Ne, kad tai buvo ten. Ne, ten vieno. Pasim. Tavo, Eimutė. Tavo, Eimutė. Eimutė, kiek? Eimutė, lengva. Turi švilpti, jeigu auto. Pasirinkit žaidėją. Pirkit tą žaidėją. Tiesiog reikia. Duok, Eimučiu, duok. Tau. Eimai, tu gali vartus pramušti. Galėjai mūti spirt. Galo papeikim tą vartininką. Pasimk, Eimutį, pasimk. Pasimk, Biglę, pasimkit. Biglę. O kur? 5-2. 5-2. 5-3. Spausit iš karto, e. Tukšia kamulį, ble, ką užpindis taitį mane. Tukšia kamulį. Naglį, tai eik atsėti. Davai, čia darai, taigi, davai. Greitai. Dari. Ateik čia, čia. Davai, taigi. Viskas. Tavo, Meda. Kur muši? Miglė, paspaus. Eimutį, kur tu? Eimutį. Kampas. Eimutį, tu vidury. Šitą. Tavo! Miglė, apsimaryk! Ar tu mane visai šoka prieš tave, tu nepataikysi kitų? Tik iš žmogų. Milana, paeik į priekį šitą. Meda. Čia, štangą paskutinę paim. Milana, į priekį, prie vartų. Yra gynybų. O Jėzus. Tavo, Vanesa, tavo, apsimaryk. Varyk. O, gerai. Pasą duok. Ramiai. Duok toli pasą. Toli. Pavalė, gerai. Viena. Vartai. Pasilik biškį gynybų. O, gerai.